treneri, kur pasidėjo tą Pauliaus Ambrazevičiaus įteiktą jum Oskaro statulėlę? Šalia metų trenerio statulėlės. Ateinat pasigrožėti, ar ne? Ne, ten labiau sužadėtiniai tą patinka statulėlę, man tai ten jinai per daug nieko nesako, tai jinai dažniau pasišaipo iš manęs, bet viskas ok. Neskaudžiai kerta pasišaipimai. Tai. Kodėl? Čia be tų pasišaipimų labai liūdna gyvent būtų. Jūs socialiniuose tinkluose sekantys žmonės turbūt turėtų išvelgti jūsų pomėgį itališkų dalykų. Mhm. Galit papasakot, kaip šitą meilę užgimė ir kaip jūs dabar su ją gyvenat, kiek tas itališkas visas kultas jums prie širdies? 6 metai atgal aš darbavausi Italijoje ir nuo to laiko mane jie įsiurbė, turbūt galima taip pasakyti, visų pirma, vietiniai žmonės, jų mentalitetas, jų kultūra, jų gyvenimo stilius, lėtas gyvenimo stilius, nekalbant apie maistą, orą ir panašiai. Tai dabar iki šių dienų dar mokinuosi italų kalbą ir Vilniaus universitete, turėdamas laisvo laiko nuo rutinos pabėgt kartais nueinu į paskaitą. Tikrai išliko iki šių dienų ir kai tik tai turiu atostogų, kai tik tai turiu kelias savaitės, visada atostogų kryptis yra aiški ir tiesiog visą laiką ta pati. O kuriuos Italijos miestus labiausiai mėgsti? Aš mėgstu labiau tą senąją Italiją, kuri ir tose senose filmuose būdavo, tai yra Sicilija. Ten yra labiau tas tikras itališkas gyvenimas, nes šiaurės Italija, aš manau, kad jau yra tokia internacionalo daugiau ir tų vadinamų blizgučių daugiau. O visa, kas tikra ir išlikę, tai yra turbūt į pietus. Tik krikštatėvis patiko jums, tikrai taip. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuku. Pats esat kaunietis, bet dabar esat įsikūręs Vilniui ir bent jau iš jūsų bendravimo su fanais, su klubu, atrodo, kad labai jums patinka vilnietiškas būtent gyvenimas. Kuom jums Vilnius ypatingas miestas? Kuom ypatingas dėl to, kad tai yra pirmas miestas, kuriame 3 metus iš eilės dirbu. Ir nereikia kraustytis tų bagažų visų kiekvieną vasarą, nes prieš tai būdavo gal 7-8 metai, jeigu kad kiekvieną vasarą tekdavo kraustytis ir tikrai man viskas tinka ir patinka čionai. Lygis, kuriame dirbu, visa organizacija, visas ofisas, brandolys žaidėjų likę. Vilniuje galima rasti visko, ko tik reikia. Kaune gyvena tėvai, juos aplankau, bet esu toksai vis tiek, kaip pasakyt, pasaulio pilietis. Ten per daug neužsiciklinu, ar Kaunas, ar Vilnius, ar Lietuva, ar Europa, ar Azija, ar kas čia. Yra viskas apie darbą ir kur ta kryptis bus, ten ir darbuosimės, o šiuo metu esu labai laimingas ir jaučiuosi tikrai kaip namuose. Kuri vieta jums labiausiai Vilniuje patinka? Gal prie Balto tilto, arba senamestis, tos siauresnės gatvelės, tie kažkokie restoranai, kur yra mažiau žmonių. Aišku, ir visas, ir katedros aikštė, ir yra kur pasivaikščioti. Vingio parkas, Bernardinų, tai tikrai daug vietų. Jeep Arena. Europos čempionate išgarsėjo Gianmarco Pozzecco poelgis žaidėjom duot savo kortelę po tokios skambios pergalės. Kiek rimta svarbi turi būti pergalė jums, kad irgi taip pat pasielgtumėt? Gianmarco buvo kažkada pasielgęs, kai jis dirbo Sasario Dinamo komandai, man atrodo, ir laimėjo prieš Milano komandą Emporio Armani išvykoje. Jis tą buvo padaręs kažkada ir buvo tokia gal mintis, bet manau, kad mūsų žaidėjai yra pakankamai išlaidus. Ir ypač su dabartiniu kapitonu, tai nežinau, kaip su to kartelė pasielgs, tai reikia pagalvoti, bet mintis gera. Rinktinės trenerių štabe talkinant Žalgirio treneriui, kas yra gana įdomi situacija, turbūt be precedentė. Kaip manot, nuo širdžiai praverstai jums sezone, ar ne? Tikrai rinktinės metu visą vasarą mes neslėpėm nei Kazys, nei aš savo idėjų ir kaip pasakyt, vardantos Lietuvos tikrai stengiamės savo žinias sutelkti į visumą.
į vieną prisidėjo, aišku, ir Kemzūra, ir Beržininkaitis, ir Rinkevičius, tai tikrai mes ten nežiūrėjom, ten Rytas, ar Žalgiris, ar kažkas, ėjom vienu tikslu ir čia, žinot, tas skautinimas, vienas kito pažinojimas, aš jau žinau, Kazikas žinojo mane, galbūt dar geriau pažinojom vienas kitą, bet vis tiek aikšteliai žaidžia ne treneriai, o žaidėjai, aš to esu įsitikinęs ir tai yra krepšinis, tai yra ne trenerių, ne teisėjų, bet žaidėjų sportas. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.